Dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Ovidijaus pasąmonės. Pažiūrėsime, kokį svarbų prisiminimą ar svarbi reinkarnacija mus atves. 3, 2, 1. Gerai, Alina, kur esi? Ar užtikai jo videos pasąmonė, ar pavyko susijungti? Ir ką matai dabar? Aš matau, bet labai viskas tamsiai atrodo. Kaip kad koks perūka būtų. Atrodo, tai būtų kokia miškai, žinai, kaip tai būna juodai užkeikti miškai, ne? Nu, pasakose tokie. Ok. Čia tokie medžiai juodi ir matau iš nugaros tik pusės, kad kažkas eitų, bet tai labai tams. O tai kas čia, identifikuoji, kad čia Ovidijus eina, kodėl jisai neatsisukęs? Ne, aš ta prasme šitą vaizdą mačiau, bet dabar bandau perfiltruoti. Gerai. Ne, čia ne Ovidijus eina, bet jau sakai, koksai, žinai, tas tų miškų, tas trolis toksai, bet toksai didelis. Gerai, ir o kodėl matau, kaip jisai? kad jį temtų, kaip kad liktais Ovidijus būtų tokiam pagautas kaip į narvą. Ir aš matau Ovidijų toksai kaip maža būtybė, tokia maža būtybė, nu, trolis labai didelis. Ok. Tai kur Ovidijus supakuotas į kažkokį narvą yra? Taip, man atrodo, gal jisai elfas koksai būtų. Toks su sparniukais, matau su sparniukais ir su tom žinausiai ten pailgom. Tai tu čia iš karto tiesiai netgi ne į reinkarnaciją žeminę, iš karto į jo kosminę reinkarnaciją atėjai? Aš nežinau, nes žemė irgi buvo ten tų trolių, supranti, targi tie miškai, bet dabar bandau suprasti, nes jis tiesiog pagavęs tą būtybę. Arba čia jo planetoje jį tiesiog pagavo ir ištrėmė, dabar bandau suprasti. Gerai, gerai. Aha, važiuok pagal visą veiksmą. Taip. Na, filtruoju, ar čia mane pakiša ko nors? Tai gerai, dabar Ovidijus gali akis atpažinti, vienu žodžiu, akis identifikuoti gali jį? Per Taip, DNR, čia jau per akis. akis. A ne? Aha. Taip, jo akis ir matėme informaciją, kaip kad tas trolis, žinai, kaip būtų koksai smagleris. Jinai tas, tai kaip pardavinėja, va, tokius, va, tas būtybės. Gerai, tai einam toliau, žiūrim, kur tas trolis dabar nueis. Ir pasižiūrim, kur iš viso, tu tada pakilk dabar iš viso į kosmosą, Alina, galaktiką. Ir pasižiūrėk, kokią čia mes planetą tada atsiradom, vienu žodžiu. Kodėl jo čia pasąmonė mus atvedė į šitą punktą. 28 iškelta. O, tai jis mus iš karto atkėlė čia. Kaip kad matau, ne jo planeta, bet yra jo planeta, kaip kad tokia troliai irgi netoli gyvena. Kaip kad ne kad gyvena, bet kažkaip jie prisiparkuoja prie jų planetos. Nes Tai tie troliai troliai yra yra vagys, ne? Taip, kaip ir kosminės būtybės troliai irgi yra, bet jie Aha. yra ir blogi, ir geri troliai. Bet čia šitas toksai, tas kaip melžinas, jie yra tiesiog, nu, tie pirklėje, ne? Tie blogiečiai. Surinkinėja vienu žodžiu. Taip. Gerai. Tai tada toliau sekam, tada sekam Ovidijų, sekam tą narvą ir sekam tą trolį, kuris tada su juo eina dabar. Gerai. Pavažiuok į priekį ir žiūrėk, kas vyksta. Kaip kad parduotų drakoną. Iš karto drakonų parduoda?
Nu, atneša tą narvą ir matau, kad drakonas stovi. Aha, kai, koks drakonas stovi, identifikuok. Bet nedzanau, stovi žalias drakonas. Kaip kad čia tie dabar, kur pasiruošę stumti per tuos, kabutėse, karminius vartus, tą visą tunelį, ne? Gerai, stebim, toliau jis atiduoda drakonui, gerai. Ką drakonas, kokį, ką tas drakonas mainais, ką tam troliui duoda? Energiją nu, kažką? Duoda kažkokią energetinius burbuliukus duoda ir, ta Aha. prasme, auksinės tokias kažkokias įdomias monetas. Ir dabar toliau stebė, ką tas drakonas daro su Ovidijum. Tas drakonas pasiėmė tą narvą, trolis išsineždino. Jisai atidaro narvą. Taip pat nuo Ovidijus jau nebijo. Okay. Bet ir nesipriešina. Okay. Nes taip geranoriškai tai tas drakonas kalba, čia dabar nu, atleista pas ne už tokius, už tokį pasažą, ne, kad tai turėjo įvykti, bet dabar, ta prasme, tu keliausi, ta prasme, į geresnę planetą. Tai čia dabar yra kas? Ta prasme, pilna vertiškesnis gyvenimas, galbūt. Okay. Aha. Tai čia vienu žodžiu, mes esam dabar 28 dimensijoje, ar ne, Alina? Taip. Aha, gerai. Nu ir dabar tada stebėk pasažą, aha, pavažiuok į priekį dar kartą. Ir tada, kur jis, kaip jis nu, dabar įterpia eina? Kontraktą. Gerai, okay. Ta prasme, jis sako, nu, pasirašy, ko norėtum išgyventi, ką norėtum, ta prasme, išgyventi, kaip pilinę kartą. Po apačią padeda visą kitą kontraktą, kalkę tipo. Okay. Jisai pasirašo savo punktus, bet viskas perkreipiama. Gerai, jis pasirašo ir tada stebėk vaizdą visą, kas kur važiuoja, kaip eina. Nes kodėl jie pagavo, va dabar, mano dinvomas, jie jį pagavo, todėl, kad jie savanoriškai nenorėjo eiti. Taip, kad va taip casual taip buvo jisai pagautas, nes nei vienas nenorėjo eiti savanoriu. Į žemę, ne? Taip, todėl ir nesipriešino, kai jį pagavo. Supratau, gerai, tada jis leidžia per trubas, kur jisai dabar leidžia video. Pasirašo kontraktą ir jis važiuoja. Gerai, kai jis pasirašo kontraktą, pasižiūrėk, ar jam va šitas drakonas nenuėma nieko pasąmonės. Nuėma. Va. Kaip, pat, kaip kad žuvis tokias gali tu per tinklą, ne? O taip tinklą tokį uždeda, pasąmonę išima. Aha. Nu, tai kiek procentų? Nes tada video susikoncentravęs į tą kontraktą. Taip pat nebėra budrus. O ten toj, taip pat tai toj vietoj labai yra sunku išleip budriam. Nes kažkokia turbulencija vyksta. Nu, tai taip. Tai dabar jis vienu žodžiu gerai, tada važiuojam toliau. Jis jį įmeta į tą ir vienu žodžiu tą reinkarnaciją įstumą, ar ne? Taip. Tą jo sielą, ar ne? Kiek nukabino iš viso procentų jo pasąmonės, pažiūrėk. 37. Aha, gerai, tada dabar toliau važiuojam per turbulenciją, jisai varo į tą į žemę, į reinkarnaciją ir kas vyksta per tą turbulenciją, dar pasižiūrėk, kas užsideda dabar vat, viską, nes vat, jis dabar yra švari siela, supranti, ir dabar viską žiūrėk, kas jam prisiklijuoja per tą dabar visą. Dabar eina per tokius kaip greitus, kaip kad keitų per metro, o tokie, žinai, kaip aha, sakyti, aha. Atskiri ten tie įėjimai, ne? Okay. Va, per tenai vaideda hologramų. Gerai. Programų tokių va iš karto įrašo. Ta toliau leidžiasi. Va, čia prideda irgi tą laikrodį, sekiklį. Ir prieš reinkarnuojantis jau į žemę. Va čia pakeičia kosminė DNR. Reptiloidas stovi tiesiog. Va.
Okay. Ištraukia ir reikia šakyti. Gerai, ir dabar pažiūrėk variantą, bet čia kaip įdomu, mes niekad netėjom dar, ne šitai, Polina? Na, netyrinėjom. Aha, ta prasme, kad iš karto iš tos planetos eiti. Nes dažniausiai žmonės nuveda į žemiškus tuos visus reinkarnacijas. Tai dabar žiūrėk, o kada kas nusprendė, į kokį klasterio vidijus ateina? Kas duoda šitą būtent sprendimą klasterio, pažiūrėk? Koks drakonas, ar kas, ar kokia būtybė. Kas? Ji, nu... Ne, nu tie, su kaip pasakyti, tie, nu, vadinami masonai, ne, tie trys. Trys magai. Čia tie trys. Čia jie klasterį varo. Kiekvieną klasterį, kur kas turi būti. Va, va. Nu ir koks jam klasteris atitenka Ovidijai tada? Pirma klasterį, nu, to prasme, nėra labai blogas. Aha. Pirmas gyvenimas, reinkarnacija. Aš matau dvynukus, liktai dar dvynis. Turėtų. Dvieni turi. Dviese gimsta. Ah, okay, okay. Nu ir kokia čia šeima ateina, kokia. Kiek jis iš viso reinkarnacijų dabar pravažiavo, informaciją nuskaičiau, nuskaityti? Nu, man dar labai daug, 5300. Oho. O kas dabar žiūrėk, o kur yra užprogramuota, kiek mes turim reinkarnacijų padaryti, kurio vietoje irgi yra užprogramuota, kas šitą programą įdeda? Matau tokia kaip kad generatorių, tokios kapsulės, ne? Okay. Kaip pat parodo tą visą lygį, kiek tu reinkarnacijų praėjęs ir kiek gali iš viso perėti reinkarnacijų. Aha. Tai palau, tai dabar, o tai yra užprogramuota, kad mes galim grįžti atgal į mūsų planetą, iš kur atėjom, ar ne? Yra toks punktas kontrakte, ar nėra? Ar šitą na, punktą jie ištrynė? Ne, kalbam apie šitą punktą. Aha. Va, va, va. Nes tu sakai, yra tam tikras skaičius, pavyzdžiui, kiek tu galėsi praeiti reinkarnacijų, tai kiek dabar užkoduota pasovidė reinkarnacijų? Kaip kad nemento, net nėra tiesiog. Aha. Malkis vienu žodžiu, mėsmalė, ne? Taip. Gerai, tai 5000 reinkarnacijų. Oho. Dabar visą tą televizorių ištiesk, visą tą juostą reinkarnacijų maždaug ir pasižiūrėk, kaip juodos, baltos, geros, kokios reinkarnacijos. Kas labiausiai nukenčia per reinkarnacijas, kur yra labiausiai, kokie punktai iššoka? Įvairius, labai spalvoti. Nu, ta prasme, įvairius gyvenimai. Nėra tik tai juoda ir balta, įvairius. Aha. A, o kapito, aš supratau. Bet vienintelis kas dalykas, kas įpersiekia, būtent va šitas nelaimės. Bet praslysta pro plauką. Negirdėjau, Alina, kas persekioja, man nutraukė kažkaip. Sakau, persekioja jį tos nelaimės. Bet vis praslysta pro plauką. Ai, atsitikimai, tipo, vienu žodžiu kažkokie, tai aha, atsitikimai, bet jis per plauką. Tai gerai, tai kas čia per programa tada tokia? Kur šita programa įdėta? Bandau atsekti, kur užprogramuotas. Aha. Ar jis kontraktą pasirašė, ar čia jam duotas toksai, va, nu, per tuos, pastovi vis sakiau, išsigelbėti. Kaip perėjo per tuos tipo metro, tą įėjimą, ne? Mhm. Va ten, kaip kad Amerikoje, žinai, būna ten tie tokie lapeliai, kur turi visada įdėti ir atsižymėti laiką, kada ateini, kada išeini, ne? Ok. Mhm. Kaip kad va šitas yra toksai aparatas. Gerai. Ir va tenai, va šitam, kaip ir kompiuteriam, okay. Ten jo yra tas kompiuteriukas ir ten užregistruotas šitą, va, būtent vienintelis tas, va,
toksai negatyvus dalykas, kad atsitiktinumai tokia vat. Kaip pat jį norėtų suluošinti? Nu tai va, susitrenkimas galva nėra, susitrenkė galva, tenai buvo visos tos lygos plaučiai ir taip toliau, vien žodžiai pailiai. Ten nubėdė, ten važiavo, ten nukrito, vien žodžiu viskas, bet jis per plauką išsigelbėjo, ne? Taip. Tai jį kažkas saugo, ar čia jo pačio tam kompiuteriukė užregistruota? Jis pagal savo valią šitą užsiregistravo, ar jam čia taip pasisekė, kad jam čia taip vis dar išsisuka iš čia? Kaip kad jo ta prigimtinė valia, pasąmonė, kaip pat šiek tiek, nors ir nedaug, yra vis tiek stipriai veikia dar. Tad būtent per programaciją, savęs programaciją. Ir jam nepavyko vienu žodžiu, jį taip smarkiai jau iki galo suluošinti, ar ne? Ne, bet jis... vis dėl to, kad esu ta programacija, vis matau, kad šalia kažkas vis ateina. Nu, tai kas ateina, gal gydas kas nors? Tai, matau šviesą. Šviesos gydas kažkoks. Čia jo iš jo tos dimensijos? Taip. Aha, tai kas tėvų, tipo tėvai, palikonė? Man atrodo, taip, lygtais tėvas. Aha. Iš jo planetos tėvas lygtais ateina. Bet ne visada jis įstoja, būtent kai jam nelaimės metu. Supratau, tai paskui pakalbinsim. Tai gerai, dabar vienu žodžiu, nu ką, kadangi mes jau čia labai smarkiai įsijautėm, tai dabar Ovidijus paklausk, vat, sakyk, mums leidė dirbti hipnozijai, paklausk jo leidimo, ar jisai leidžia savo valią išreiškia, kad mes galim dirbti su jo hipnozijai? Taip. Ir pradėti nuiminėti tai, ką mes tenai. Aha. Nu tai ką, kadangi jis mus atvedė, žinok, pirmoji vietą į savo planetą, tai mes nuo ten ir turim išryšti šitą drakoną. Jisai turi susigražinti dabar iš to, vėl grįžtam atgal, vat, žinai, kaip filme, ir nuo to žalio drakono jisai susigražina pasąmonę savo iš karto atgal. Taip. 3, 2, 1. Ir dabar visą va, tą žaidimą, ką jisai pravažiavo per tos tunelius, uždėjo laikrodį, masonui paskyrė klasę ir vien žodžiu mes viską, nu, viską vien žodžiu panaikinam. Viską sugražinam į pradinę padėtį ir jisai ateina dabar į žemę vienu žodžiu, normaliai nepaliestas vienu žodžiu. Pažiūrėk, kas gaunasi dabar. 3, 2, 1. Visus laikrodžius. Dabar kažkai važiuoja per tą tunelį, tiesiog tokį kaip skydą pasidarė, ne, tokį energetinį, kur tiesiog viskas atsimuša. Ir toksai susirenka, nu, kaip pat magnetas, sutraukia tuos visus tą, kad jiem tenai pridėjo, ką norėjo pridėti. Tiesiog kaip dangtis, ne, o toks kaip vakumas gaunasi, taip žemynis važiuoja ir laiko tą skydą, tiesiog tas skydas atmuša tos visus. Ok. Ką uždeda, bet kas liečia masonai, jų negali. Neįmanu. Per daug. Ten per daug didelį influenciją, ten mes turim nueiti į tą biblioteką kašinių rekordų, ar ne, ir atkabinti nuo tinklo masoną, ne? Taip. Kur mes atradom. Gerai, tada laikrodį nusimena, visą nusimeta. Šitą programą iš to televizoriaus visų nelaimių ir taip toliau irgi išmeta. Nu, panaikina tą programaciją. Taip. 3, 2, 1, ok. Gerai. Nu ir tada gerai, dabar vienu žodžiu atsiradom reinkarnacijai. Nu tai ką, dabar kadangi va šituos va visus nuėmė, matai, jau pasąmonė atvedė mus iš karto į pradinį tašką, ar ne? Tai dabar 3, 2, 1 susijung su Ovidijum ir paklausk jo, kad jis mus atvestų į dabartinę reinkarnaciją, žiūrėsim, kur yra problemos šiandien. Gerai? 3, 2, 1. Į kokį jisai prisiminimą tave atvedė? Kur atvedė? Aš matau dar negimusi jo mamos pilve. Gerai. Matau tiesiog gal dar apie 8, beveik 9 mėnuo. Mhm.
Bet matau, kad kažkas juoda plaukia pilį. Prie vaiko, prie jo? Taip. Kartu vienu žodžiu su juo plaukia kažkas juoda? Ne, ne prie jo, bet motinos pilve, ne, gal net pas mamą pilve. Ar tik nebus tas juodulys, kurį aš šiandien sapnau? Tiesiog už placentos išorė, ne, bet pilve pas motiną. Mama yra Regina, kaip ir mūsų mama Regina. Mama yra Regina, tai vienu žodžiu, pas ją čia jos yra interferentas, ar ne? Čia ne Ovidijaus interferentas. Bet kaip kesintųsi į... Į vaiką, į vaisių, ar ne? Bet kadangi kažkas vyksta neštumo metu, kad kažkaip moteris būna labai apsaugota būtent dėl aukštosios būtybės, ar ne? Dėl vaisius. Ir tas juodis negali nieko padaryti. Tai dabar identifikuok jo mamą, susijunk su mamos pasąmonė Reginos ir pasižiūrėk, ar jinai dar ir šiandien turi tą juodulį. Taip turi, bet jis labai didelis užaugęs pilve. Aha. Čia o, tai žinai, čia nuo tas... ko, čia nuo tų, oi, oi, čia, na, kaip jinai daro tos atkalbėjimus, ne? Jinai visą tą, visą brūdą tą sugeria. Bet jinai neišsivalo savęs. Ir kaip, kad nuo vieno valymo, nuo vieno kažkokio žmogaus, vyras kažkoksai. Kažkokį stiprų valymą labai darė. Bet jinai jau buvo gal kokių 4 mėnesių neštumo, bet vis tiek tam vyrui valymą darė. Atkalbėjimą. Ir man atrodo, per to vyro kažkaip peršoko šitas ogyvis. Tai tas gyvis, Alina, kur šiąnakt tave puolė, tai čia gyvis kas tas tipo, kur tas demonas, kur norėjo tavo vaiką? Kur tu jam akis iškabinai? Taip. Čia šitas ar ne? Mm-hmm. Tai kas čia demono būtybė? Taip, demoniška būtybė. Tiesiog su ragais, bet visas juodas. Akis tokios geltonos. Bet visas juodas toks kaip smala. Tai ką dabar, jisai vienu žodžiu apgrobęs mamos, vienu žodžiu visą tą pilvos ertmę, jis užaugęs visas jau. Taip. Tai toj seksualiniai, toj kreacijo, toj plexus orevise, ne, jisai įsitikęs. Nu, to... Taip, pilvos rytai ir apatinėse, nu, apatinėse trijose čakrose, nu, pirmose trijose. Aha, ką jisai dabar mamai sukelia, ką jisai, kokius pasiekmes nuo šito, jis nusirbėja labai smarkiai, ne? Taip, matau, tiesiog tą gyvybinę ašį visą ištvirbė. Su žarnynu, liktai su kepeniai, minkstai, su trikėjimai, matau. Ir su tai krauju, su krauju. Vienos, žiūrėk, susijęs su ištinusiam kojam ir vienom. Taip. Tiesiog matau, kad tas kraujas, tas vienas, taip jisai kaip kad trauktų, siurbtų tiesiog. Kaip koks vampyras. Tai gerai, dabar Reginai pasakyk, Regina leidžia dirbti su ją, paklauska, čia su jo video, mes stovim, kad ten atpažintų, kad mes su jo video atėjom. Ar jinai leidžia dirbti, dabar visą šitą vaizdą pamatė, okei. Okay. Taip. Sutinka, ne? Sutinka. Kaip duoda sukimą, okei. Okay. Ir dabar pažiūrim, ar yra kontraktas su tuo biesu? Yra, yra. Tai gerai, tada 3-2-1, Regina išmeta. Iš savo eterinio kūno, iš fizinio, iš viso fizinės plotmės, iš savo energetinio kūno, išmeta šitą padarą į priekį, šitą interferentą, nutraukia kontraktą ir paskui metam tiesiai skylę. 3, 2, 1, į juodą skylę. Su visu kontraktu. Priešinosi ar ne? Ne. Nesipriešino, ne? Dabar jinai su energetiniam rankom susitvarko visą apačią pilvo. Išsivalo visus kitus interferentus iš visų čakrų ir išmeta irgi priekį. 3, 2, 1. Nu, kaip jisai iššoko, kaip kad kokią skylę padarė, žinai. Tai dabar jinai išsiglaisto šitą visą skylę, tai ir nemlikbenį. Su savo energetiniam rankom, tai jai duokė hipnozės burbuliukų, parodė, kaip reikia užsiglaistyti. Ir va dabar atvesk visą šeimą Ovidijus. Visus vaikus pasodink, žmoną pasodink. Mama irgi tada tegu lieka va čia va. Ir toliau keliausim savo video.
Neapsitvarkė? Tas, man atrodo, mažylis, nežinau, nebeatsimenu, kaip vadinasi, Dominikas liktais. Dominikas, aha. Jis sako, aš va šitą irgi matau. Jis apie tą juodį kalba? Apie Taip. tą juodulį? Ok. Jis identifikavo, ar ne? Taip, rodo tiesiog pirštu ir sako, aš šitą irgi Gerai, matau. o kaip žmona dabar elgėsi, kai atėjo čia pakviesta? O ranka susikryžiavus stovi, net nesėdi. Aha. Aha, dabar nuskanuok ją, ar yra koks nors demonas prilipęs prie jos, Yra. kurioje vietoje jis instaliavęs? Nu, taurai tai du yra. Aha, kurioje Viena vietoje? širdį ir kitas liktai seksualinė čakra. Nu va, viens, du, trys, viskas padaryta, vadinasi. Čia jos demonai, kiek jos reinkarnacijų įseka ir kaip čia, kiek jos reinkarnacijų tie demonai yra pasi. 16. O, supratau, tai ten jau yra reikaliukas. Nu nieko, tegu jinai dabar ten stovi susikrežiavus rankų, nesvarbu, mes čia dabar ją paliekam šone pakolkas, o paskui apsaugą pajadė, kad jie nebandytų dar interferuoti su mumis ir su Ovidijum. Gerai. Uždengiu į veidrodžių pasakyti. O berniuko mažylio paklausė, o jis mato tos demonus pas mamą? Mato. Mato, Jis ne? sako, būtent miego metu ateina pas jį, ta prasme, tai nosį kutena. Tokius šiurpulius irgi sukelia. Arba išgąsdina. Aha, o dukra Gabrielė mato? Taip irgi. Ir kitas sūnus irgi? Irgi Visi mato. identifikuoja. Tai dabar tie visi baubai, kurie ateina pas vaikus, tai kurie čia baubai, kieno baubai jie ateina? Ar yra portalas namuose, ar ateina iš mamos baubai? Keli išeina iš mamos, ypač su manim, tas kaip kad su mažyliu dar labai siejasi, žinai, tas ryšys mamos. Nu, tai taip, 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 aura ta visa. O pas kitus, man atrodo, portalas ateina iš namų. Supratau. Gerai tada, aha, gerai. Liuks, nu, vienu žodžiu, visi sėdinti ant to gustovi, nesvarbu, mes čia paskui dar čia prieisim. Grįžtam prie Ovidijaus dabar. Nu ir dabar tada identifikuojam, Alina šiuo metu identifikuojam, ar jisai nėra pajungtas kokioj laboratorijai, ar kažko nedaro, ar kažkas nevyksta, vienu žodžiu. Kas tai yra galvos skausmai? Su kuo yra susiję? Laboratorijoje nėra pajungtas, bet jam daromas kaip ir abduction. O tai kas su juo daro? Kas čia, pilkiai ar reptai? Pilkiai. Paskutinius 4 metus, Alina, pastovus kasdieniniai galvos skausmai dešiniai pusiai. Manau, tokia ir netgi aparata miego bus ne metu. kaip mės mane, bet toksai, kai žinai, kaip ledą, kai grėžia, toksai, vat. Toksai trigraštis, kaip ten vadinasi. Toksai graštas, kur ledą. Aha. Tada tiesiog jau taip į smegenis, jam taip tiesiog varo. Tiesiog būtent iš viršaus per pakaušį, per tą paskutinę čakrą, tą karūną, ne? Nu, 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 per nu. vidurį taip grėžia. Tos tos smegenis atsidaro toks kaip lotuso gėlė, ne? Ok. Kaip tas brandulys, kaip kad jie prie to pačio brandulio eina. Prie to pituitary gland, ne? Prie tos. Pala, pala, pala. Prie konkurežinės liaukos? Taip. Aha, tai pala, dabar tai jį padaro abdakšiną, ne? Kai jį peima abdakšin, kur jį neša va šitą graštą, kur jam deda, kada, kaip jie daro abdakšin? Kur jį neša? Virš namo lėkštė. Virš namo lėkštė? Dabar kiek metų, kiek reinkarnacijų daro jie šitą abdakšin jam? 140. Ko? Reinkarnacijų? Taip. Tai gerai, tada einam į tą lėkštę. Kaip kad noriu suluošinti tą konkurežinę liauką.
Tai dabar jis pusiau budrus, pusiau nebudrus, įdomu, kodėl jis leidžiasi abduction padaryti. Dabar tada einam tiesiai į tą, nu, į lėkštę einam, Laboratorijai. į laboratoriją. Kas jie pilkiai, kaip jie atrodo identifikuotos, kokios rasės, kokios rūšės jie yra. Čia kažkokie įdomus pilkiai. O Tokia jie irgi oda, susiję, su nu. kuriais susikryžminė kažkokie irgi kaip su reptais. Tokia oda kaip reptų, tokia susiraukšlėjus. Aha. Ganėtinai aukšti, bet jie turi 4 pirštus. Aha. Dabar žiūrėk, o balsas, Tokia kad sako jis. nosis pailgas, tokias skylės, bet pailgos skylės. Aha. Žiūrėk, o Ovidijus sako, kad jo liktai kažkas su jo balsu yra ir sako, liktai kaip ne mano balsas. Jie irgi prie gerklės, prie stygų jie lenda, ar ne? Taip, tokias kaip kad išimtus, kaip pasakyti. Matau įstygas, kaip kad tokie du plyšiai ir įdėti tokius kaip kad aparatų, žinai, ten kažkaip, kai būna žmonės tie, kur stygų ar trachėjas, ten tie vėžiai, ne, ir tokius įdeda kaip tokius aparatus, kad galėtų dar kalbėti kažkas tokio. Kad atrodo, kad žmogaus tas balsas pasikeičia. Girdėjai kada nors? Inga. Inga, girdi mane? Inga. Ar girdi?